Sveiki, o jei rimtai. Švabo planas, kad jūs nieko neturėsit ir būsite laimingi, juda pilnu tempu ir turime labai ryškų, labai aišku atstovą vyriausybėje, kuris tą Švabo planą stumia. Kaip nekeista, tai yra Simonas Gentvilas. Simonas Gentvilas, aplinkos ministras, kuris tiesiogiai net neslepia, kad vykdo Švabo planą. Pastarosiomis dienomis visai šviežiai pasirodė LRT straipsnis, kurie turbūt nelabai ir patys suprato, ką padarė, bet mes analizuosim visą šitą straipsnį, žingsnis po žingsnio. Pavadinimu NT vystytojai skambina pavojaus varpais, būsto įperkamumas nužingsniavo daugiau nei 10 metų atgal. Būsto įperkamumas grįžo į 2010 metus, sako Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijos vadovas Mindaugas Statulevičius. Aplinkos ministro Simono Gentvilo teigimu, valstybė turi judėti nuo būsto įsigijimo prie nuomos klausimų. Simonas Gentvilas, aplinkos ministras, tiesiai šviesiai sako, kad reikia daryti viską, kad žmonės neturėtų nuo savo būsto, o jį nuomotų. Arba iš bankų, arba iš stambių fondų, kurie supirks tos visus būstus ir nuomos žmonėm. Klausimas. Kam dar neaišku, kam dirba Simonas Gentvilas? Tai yra bankam arba stambiem fondam, kurie irgi dažnai susiję su tais bankais ir kurie visi yra ne Lietuvoje. Kelios frazės iš šito viso straipsnio. Lietuvos banko finansinio stabilumo departamento direktorius Jokūbas Markevičius taip pat tvirtina, kad būsto įperkamumas yra sumažėjęs. Pavyzdžiui, dar 2020 metais žmogus, gaunantis vidutinį atlyginimą, su paskola galėjo įsigyti 163,3 kvadratinių metrų būstą, o dabar tik 117 kvadratinių metrų būstą. Ir tai istoriškai vis dar yra vienas aukščiausių rodiklių. Kokį čia aukščiausią rodiklį istoriškai turėjo analitikas, nepatikslinama, gal turėjo mintį, kad sovietinių laikų apskritai nebuvo būstų nuo savų su paskolom. Bet dar viena frazė Simono Gentvilo, būtent ministro, kaip jisai komentuoja šitą situaciją. Lietuvoje trečdalis būstų neturi vandens klozetų. Vandens klozetų neturi. 70% šalies pastatų energetiškai yra avariniai. Skaičiai, iš kepurės visiškai. 70% šalies pastatų energetiškai yra avariniai. Pusė Lietuvos gyventojų gyvena energetinėme skurde. Tai reiškia, kad jie išleidžia daugiau nei 30% savo pajamų transportui, šildymai, elektrai. Tai yra signalas, kad Lietuvoje mes gyvename apleistame bute ir dalis gyventojų yra įstrigę. Pakartosiu frazę. Tai reiškia, kad jie išleidžia daugiau nei 30% savo pajamų transportui, šildymui ir elektrai. Tai gali reikšti tik tai tiek, kad visų pirma atlyginimai yra maži, o jie iš tikrųjų Europos Sąjungos mastu yra nedideli. Antras dalykas, tai reiškia, kad kažkas sukėlė energetinės kainas, elektros kainas. Kažkas sukėlė visas kitas kainas visoms kitoms kūro rūšims ir dėl to toks didelis procentas viso gaunamo atlyginimo skiriamas šitiem energetiniam resursam. Kasgi tas stebuklingas žmogus, kuris sukėlė kainas? Argi ne pats Simonas Gentvilas? Ir pasižiūrėkime Simono Gentvilo praėjusių metų tiesiog išsišokimus. Simonas Gentvilas, hidroelektrinėms gali tekti mokėti už vandenį, 21 metai. Aplinkos ministras, gyventojų keliavimo įpročiai turi keistis tam būtinas automobilių taršos mokestis. Simonas Gentvilas, lauko tualetų šeimininkų laukia baudos, ministerija skaičios, kiek juose prikaupėte turto. Naujas vyriausybės planas, automobiliai bus apmokestinami pagal amžių, o ne CO2.
ministras Simonas Gentvilas nusavins vandens gręžinius, pradžioje juos legalizuojant ir priverčiant mokėti už naudojamą vandenį. Gentvilas nemano, kad nulinis PVM'as maisto produktams gerai išeitis. Čia kalbama jau apie mokesčių mažinimą. Siūlomas naujas taršos mokestis, kasmet gali atsieiti bent po 100 eurų. Buvęs ministras kritikuoja, Gentvilas sako, tai ne mano asmeninis noras. Suprantama, kad Lietuvos bankas siūlo naują visuotinį nekilnojamo turto mokestį, apie tą patį kalbą ir Simonas Gentvilas. Gentvilas, bus draudimas parduoti šalyje anglį ir durpes deginimui. Simonas Gentvilas siūlo nustoti subsidijuoti kūrą gyventojim. Reikia mokėti tikrą kainą. Ir tas pats Simono Gentvilas, miškas Lietuvoje kertamas per lietai. Čia aplinkos ministras visą plejadą jo pasisakymų. Miškas per lietai kertamas, čia žaliojo kurso savininkas. Bus atimamas iš žmonių vanduo, kurį jie patys legaliai pasidarė gręžinius, juos reikia prisiduoti, susimokėti registravimo mokestį, po to mokėti už tą vandenį. Ir čia pat jisai stebisi, va tik prieš tai sakė, kad gyventojai išleidžia 30% būsto šildymai, elektram, komunaliniam ir transportui. Ką bendro turi transportas su būstu, Simonas Gentvilas nepaaiškina. Ir tik tai dar vienas įrodymas, kad jis nesusigaudo, ką tai bendro turi. Žmogus pats padidinęs kainas visiems šitiem energetiniam resursam, pats balsavęs už visus šitos sprendimus, čia liberalas, kurie visą laiką sako, kad jie už mokesčių mažinimą. Po to atsistoja ir sako, suprantat, nu jums taip viskas pabrango ir jūs daugiau kaip 30% išleidžiate būsto šildymui, elektrai. Pats tą padaręs, stovi po to ir tyčiojasi iš žmonių. Bet čia dar ne viskas. Turbūt viena tokių įdomesnių frazių šitam straipsnį yra ministro citata, melas šiuo atveju, aš iš karto anonsuoju. Jisai sako, jo teigimu reikia kelti klausimą, ar Lietuvoje tikrai reikia turėti tokį aukštą apie 90% siekiantį būsto nuosavybės rodiklį. Ar pasukti Šveicarijos keliu, kur būstą turi tik apie 20% žmonių. Būsto įperkamumo srityje turime kalbėti ne apie technologinius standartus, o kaip sugalvoti mechanizmą, kad 80% gyventojų, kurie negali pasiimti būsto paskalų, persikraustytų į naują būstą su kitais standartais. Ar tai būtų nuomos rinka, municipalinis būstas ar dar kitos schemos. Jisai siekia padaryti, kad 80% žmonių būtų priversti palikti savo butą ir pereiti į nuomojamą iš korporacijų ir bankų turtą, arba galbūt tai yra valstybės turtas. Priminkite man ir sau, kiek valstybė stato dabar būstų. Nei kiek. Ir kai ministras sako, kad yra galimybė žmogui pereiti į municipalinį valstybės būstą, jisai atvirai arba nežino, arba atvirai meluoja. Tai čia vienas melas. Antra vertus, patikslinsiu dar kartą frazę jo. Būsto įperkamumo srityje turime kalbėti ne apie technologinius standartus, o kaip sugalvoti mechanizmą, kad žmonės paliktų savo būstą. Kitaip sakant, visa tai, ką jie kalba, kad keliami standartai šildymo, o žmonės gyvena, kaip jisai sakė, avariniuose 70%, avariniuose energetiškai būstuose, jie neapšildyti, jie ten kažkokie nekokybiški, tai čia patys viską paneigia, kad nekalbam apie standartus technologinius, kaip tos būstus atnaujinti, o ieško mechanizmų, kaip žmonės išvaryti iš savo būstų. Pasižiūrėkime iš tikrųjų, kokia situacija Europoje, pasak šito pačio straipsnio, gyventojų dalis turinti nuosavą būstą. Rumunijoje 96%, mažiausias rodiklis Vokietijoje. Nėra tos minėtos Šveicarijos, kur ministras sakė, kad ten 20% tik žmonių turi nuosavą būstą. Bet matosi, kad praktiškai pusė
Vokietijai mažiausias rodiklis virš pusės žmonių, visi turi savo būstus ir 20% niekur nėra. Gal kitokia situacija yra Amerikoje? Mes pasižiūrėjom, kokia situacija Amerikoje. Amerikoje štai nuo 65 metų duomenys, 63% mažiausias rodiklis nuosavybę turinčių žmonių buvo pakilęs iki 69, bet taip iki dabar tarp 63-69%. Ir tas rodiklis juda. Čia kitoks grafikas. Šiuo metu 22 metų duomenys 66,8% žmonių turi nuosavą būstą. Ir jeigu pasižiūrėjus konkrečius pagal amžių rodiklius, tai 70% būstą turi žmonės vyresni nei 45 amžius. Nuomoja jaunesni kaip 35 metų amžiaus. 75% Amerikos gyventojų turinti savo būstą yra baltaodžiai. Ir čia visa informacija yra pateikta Federalinio rezervo banko Sant Luiso skyriaus. Kaip matote, 20% nuosavybės niekur nėra. Bet ministras sako, kad Šveicarijoje vis dėlto tokie skaičiai. Ir mes patikrinom Eurostato duomenis. Eurostato duomenis sako, kad 20 metais 70% Europos Sąjungos gyventojų buvo būsto savininkai. Ir 30% vis dar gyvendavo nuomojamuose būtuose. Aukščiausias rodiklis, kaip mes ir minėjom, Rumunijoje nuosavybės, 96%. Jie gyvena nuosavose namuose. Slovakija, Kroatija, 91 ir 92 Slovakijai procentai. Ir mažiausias Vokietijoje, Austrijoje ir Danijoje. Vokietijoje apie 50%, Austrijoje 55, Danija 59. O kurgi ta Šveicarija? Ir štai Eurostato duomenimis Šveicarija išskirta apatinė eilutė, matote, kur matosi, kad tai yra daugiau kaip 40% žmonių, daugiau kaip 40% žmonių turi nuosavą būstą. Kitaip sakant, ministras šlykščiai ciniškai melavo, galvodamas, kad niekas nepasitikrins Eurostato duomenų. Čia 21 metų duomenys. Daugiau kaip dvigubai bandė apgauti žmonės, oficialiai pareikšdamas ministras, kad šveicarai gyvena nuomojamuose būstuose. Dar kartą pakartosiu, Švabo planas, jūs nieko neturėsite ir būsite laimingi. Ir šitas ministras, tiesiai, šviesiai, neslėpdamas sako, kad reikia viską apmokestinti. Nes tai yra labai baisu ir labai taršu. Ir tas transportas labai taršus. Mes rodėm visą šitą. O čia anglų mokslininkai išspausdina straipsnį 21 metų, kuriame parašyta, kad dizeliniai automobiliai išmeta taršos mažiau negu hibridiniai. Šiuo atveju anglų mokslininkai nustatė, kad hibridiniai automobiliai išmeta daugiau kitokios taršos negu dizeliniai. Ir ta tarša tai yra sunkieji cheminiai elementai, kurie turi tiesioginį įtaką, sukeliant onkologinius ligas. Ir tai yra didesnė tarša negu šiuolaikinių dizelinių variklių. Kodėl tada dizelinius variklius, šiuolaikinius, modernius reikia apmokestinti? Čia klausimas jums visiems ir kodėl taip nori padidinti sergamumą sunkiom ligom ministras Gentvilas. Gal dėl to, kad jo patarėjas buvo priimtas su tamsia dėme, smaugė savo žmoną. Ir jie pasitarė su patarėju, nutarė dabar smaugti visus Lietuvos žmonės. Ką jis neslėpdamas dabar ir daro? Ir ciniškai, šlykščiai meluodamas. Meluodamas. Ar yra dar nors vienas žmogus šitoj valdančioj šaikoj, kuris mums, Lietuvos žmonėm, nemelavo? Tiek, o jei rimtai.